Melskimės, drąsiai belskimės į Dievo širdį ir Tėvas atsiūs mums savo šventąją dvasę. Jie yra dovana, kurią Dievas duoda savo vaikams. Taip, turėdamas galvoje persekiojimus mūsų tikėjimo brolius, popiežius Pranciškus kalbėjo ketvirtadienį aukodamas mišes didžiojoje Marijos bazilikoje Romoje, kuriomis buvo paminėtos Rytų bažnyčių kongregacijos ir popiežiškojo Rytų instituto įkūrimo 100-osios metinės. Kai kurių šalių krikščionys šiandien gyvena dalimis vykstančio naujo pasaulinio karo sąlygomis. Žmonės kenčia persekiojimus ir klausia Dievą, kodėl jie kenčia, kai tuo pat metu piktadariai klesti. Tačiau Jėzus mus moko, kad Dievas girdi visas maldas. Jėzus mus ragina neprarasti vilties ir belstis į Dievo širdį. Visiems besibeldžiantiems Dievas siūs savo dvasę. Proprio questo è il dono, questo è il di più di Dio. Quello che il Signore, il Padre ci dà di più è lo Spirito. Ji yra dovana. Ji yra tai, ką Dievas mums duoda. Viešpats ir Tėvas mums duoda savo dvasę. Ji yra tikroji Dievo dovana. Žmogus savo malda beldžiasi į Dievo širdį ir prašo malonės. O jis, kuris yra tėvas, duoda daugiau, duoda šventąją dvasę. Broliai ir seserys, išmokime belstis į Dievo širdį. Išmokime drąsiai belstis. E impariamo a farlo coraggiosamente.